Sakyk mums, Marija, ką esi mačius kelyje. Šiandienos eisina yra šviesos kelias, prisikėlimo kelias, gailestingumo kelias. Mes čia Vilniuje einam nuo aušros vartų gailestingumo motinos iki Dievo gailestingumo šventovės. Einame per visą miestą, skelbiant, kad kaip ir velyknaktį liturgijoje skelbiame, Kristus mus šviečia. Tai yra mūsų liūdijimas prisikėlusio Kristaus visam miestui ir tuo pačiu mūsų liūdijimas, kad Dievo gailestingumas jau yra nugalėjęs ir visiems prieinamas. Svarbiausia prisiminti Dievo malonę parodytą Kristui ir tai yra gailestingumo, kad mes esame išgelbėti, nuodėmingi žmonės iš Dievo meilės ir kad ta Dievo meilė jums gera proga prisiminti, kad Dievo meilė Kristui reiškiasi kiekvieną mūsų gyvenimo dieną ir tai yra, kas mums krikščionėms suteikia didžiausią viltį. Labai įdomu stebėti tos žmonės, kurie pakelėse stebi mus ir galvoti, o kągi jie galvoja apie mus ir Ir tikrai manau, kad jie žiūri visai ne į žvakės, o jie žiūri į mūsų veidus. Ir tada norisi kažkaip labai, labai stipriai šypsuotis. Ir aš galvoju, kai jie fotografuoja mus, kai mes einam, tai irgi fotografuoja visai ne žvakės, o mūsų veidus ir juose aš labai tikiuosi, kad kažkiek atsispindinti Kristaus veidą. Giesmė, šventas raštas, žvakutės, ta bendrystė, daug žmonių sukuria tokį va, jaukumą, kuris iš tikrųjų nu, kalbina kiekvieną žmogų, man atrodo, ir jauną, ir seną, ir tai yra svarbu. Ta bendrystė yra pamatas, nes vienas žmogus, toks, bent jau kaip aš negalėčiau, eit tuo keliu. Todėl tai tik dar sykį iliustruoja mano įsitikinimą, kad tikėjimas, jis niekur nesustoja, jis plečiasi, jis atranda vis naujus ir naujus žmonės, įtraukia. Man asmeniškai tokios procesijos visuomet padeda kelti klausimą, o kur aš kaip tikintysis einu, koks yra mano kelias, pas ką aš tenais einu. Visa minė liūdija prisikėlus į Kristų. Yra ta šviesos išnešimas, Kristaus šviesos iš mūsų bažnyčių į miestą. Liūdyti, skleisti, evangelizuoti. Tai yra ta, ką popiežius Pranciškus pakartotinai mus kviečia daryti ir čia yra akivaizdus pavyzdys, kaip tas vyksta mūsų tarpe. In eternum misericordiam.